manau, labai geras buvo intensyvumas ir energija pačioj gynyboj. Ir džiugina toj, kad gynyboj tas 40 minučių tą išlaikėm tą tokį agresyvumą su gera rotacija ir tikrai priešininkų 7, 17, 14, 15 taškų įmesti be didesnių duobių, tai manau, tai ko norėjome, kaip ir ruošimės. Tai tiek. Kaip pavyko išlaikyti žaidėjų motivaciją? Pirmas kelnys ir praktiškai nulėmė rungtynių baigti, kaip pavyko nuteikti žaidėjus tęsti kovą ir... Nu, čia, manau, nereikia nuteikinėti, todėl, kad gera sugrįžti žaist namo, kiekvienas nori prieš sirgalių sužaisti gerai, jaunimas išėjo tikrai gerai ir taip darė klaidų, buvo klaidų, viskas tvarkoja, bet tai yra darbas, pirmiausia. Darbas tai yra krepšinis, kur reikia gerbti darbą, reikia gerbti sirgalius, kurie ateina žiūrėti, taip kad nereikia žiūrėti kartais į tą rezultatą, koks yra, o žaisti, mėgautis tuo krepšiniu, kaip tokios yra rungtynės. Nebus tų rungtynių tiek daug tokių. Galime sakyti, kad tai šioks toks apšilimas, vėl grįžti į savo areną, o savaitgį laukia Kauno Žalgiris, turbūt tikėtis kažko panašaus nereikėtų. O kaip atrodo? Su Žalgiriu gali būti panašiai? Ne, aišku, mes... Tikrai ruošiamės ne tik kad Nevėžiui, žiūrėdami ir į priekį, todėl kad ir treniruočiau tą truputį ciklą tokį susiderinti įeiti, nes bus rungtynių tikrai dabar ir namuose, ir išvykoje, tai yra truputį gal paprasčiau bus tą patį pasiruošimą organizuoti, bet laukia labai intensyvus grafikas iki atkrintamųjų, taip kad su Žalgiriu vėl nauja istorija, nauja diena ir... Atvažiuoja Eurolygos komanda po puikaus sezono Eurolygoje, taip kad motivacijos tikrai netruks. Svarbiausia, kad ir tos sėkmės būtų ir tikrai sirgalių palaikymo tikimės tokio pačio kaip visada.